manau, žaidėm neblogai, išmušė tik tai to tiek keitimą jaunimo, kurie da, šiai minutėje labai mums, kaip sakant, mažai padeda. Tai, o taip, tas šiandien Edvinas toksai kažkaip, nežinau, bet tie šeši žmonės, kurie žaidė pagrindę, nu, tai aš manau, susitvarkėm su savo tom, kaip sakant, užduotim, gynyboje viską. Vytautas Šulskis ir Jeffrey Garrettas surinko 58 naudingumo balus iš 108. Ar toks ir buvo planas bausti juos įsikeitimo situacijose? Vienu žodžiu, jie šaunuoliai. Vienose rungtynėse vienas geriau, kitas. Vienu žodžiu, čia nėra ką pasakoti. Treneri, kokiam nuotaikom važiuosit į Klaipėdą, ar dar tikitės papildymo iki to laiko, ar bandysit verstis turimai žaidėjais? Žiūrėsim, sakau, čia prisišnieki ir neišeina. Kai išeis, tada ir pranešiu. Nu, šiandien pritrūkom energijos, gynybai visur vėlavom, nes turėjom poilsio vieną dieną mažiau negu Jonava, aškai mano turėjo ilgesnį pasiruošimą ir teko rungtynių metu pastoviu užvedinėti komandą ir iškoti kažkokios tai optimalios sudėties, kurie šį vakarą galėtų kažkaip tai žaisti, nors padariau, nes sakau, momentais ne tiek atmeistriškumą mus visą laiką aplenkdavo, bet to mąstymų, situacijų įvertinimų, kur mes buvom pasiruošę negauti backdoorų, gavom Huskičiaus kairės rankos kablio neužnegėm, kur ruošėmės ir šeimai už užtvarų laksos dengimas. Pradžiai nieko nepildėm, taip ir nuėjo tos rungtynės, jau neatsiplėšė. Darėm daug klaidų gynyboje, polime pradėjom rungtynės, neimėtėm savo metimų, mes turėjom situacijas kaip ir mes neimėtėm savo metimų. Sakau, labai matėm, didesnį norą šiandien mačiau gal iš Jonavos pusės pradžiai, nes jie agresyviau gynėsi, jie matės, nori laimėti, mes kaip ir galvoj, esam pavargę, mąstymę, nežinau, bet stipriai atsilikome. Jūsų polimo lyderis, Corey Allen Williams, per du kėlinius buvo sukrapšęs į du taškus, gan nesisekėm atakuoti. Ar pasigedot kitų žaidėjų indėlio pirmojo rungtynių pusėje apartijo? Tai visų indėlio aš pasigėdau, nesakau, situacijos buvo. Metė ir treti numeriai laisvėjom situacijos, arba dviejojo nemetė, tą momentą metimo praleisdavo. Nieko nesukurdavo šiandien, kaip ir mažai kurieji buvo pirmoji pusė. Laukia sekančios rungtynės su Šiauliais, ką svarbiausia pataisyti kitų rungtynių? Svarbiausia atsigauti, gal fiziškai reikia pailsėti, nes ko dabar per tas kelias trumpo laiko tarpo žaidėm daug rungtynių. Viena po kitų čia kas dvi dienas ir matosi, žaidėjų rotacija nėra didelė. Šiandien ir Vaitkos nebuvo, tai reikia atsigauti ir toliau ruošimės